Kurėjo vėliava te gali išsiskleisti taip, kaip išsiskleidusi buvo per audrą. Audra vartė medžius, pažeidė elektro linijas, daugybė žmonių liko be elektros. Štai dabar vėjo nėra, aplinka tokia rami. Šeštadienio rytas mano aplinkoje. Džiugu matyti ramybę, jausti ją, ypač kada ramybė yra viduje. Viduje ramybė, kurią teikia kūrėjas. Ji nepranokstama. Ta ramybė yra gyva patyrimo būsena su ramybės šaltiniu, pačiu kūrėjui. Ir gera patirti, kada ramybė dalina iš vidaus. Nereikia niekur ieškoti toli. Ramybė yra viduje, kiekviename. Kiekviename, kuris geria tą gyvąjį vandenį. Iš mūsų kūrėjo, rojaus trybės aš esu. Ir tai yra vienintelis šaltinis, kuris teikia pasitenkinimą kūrėjo sūnui ar dukrai, atradusiam kūrėją savyje. Tai yra būsena, tai yra patyrimas. Ir šitas patyrimas neprenokstamas. Jis nieko nepakeičiamas. Pastangos yra tik vieno kūrėjo sūnaus ar dukros. Ir tos pastangos visuomet duoda vaisių. O vaisius yra gėris, gėris ir dar kartą gėris. Štai mano aplinka. Čia mano mėtų arbata auga. Čia yra mano gėlės. Jos turi savo grožį, tik jį reikia pamatyti. Net ir tas gėlės, kurios neturi žiedų, jos gražios. Ir aš formuoju tą pievą ne kaip veja nučiulptą, nuskabytą, bet kaip natūralesnė pieva. Aš noriu, kad mano aplinka būtų kuo natūralesnė, kad būtų pieva, ne veja. Todėl aš ją kerpu daug lėčiau. Tiksliau pasakys, ne lėčiau, bet rečiau. Parodysiu derlių, koks auga. Taip, čia mano būsimasis pietų stalas. Štai. Taip. Pomidorai. Jau ant stalo yra, yra agurkai, jie pasislėpė. Bet jeigu paieškosiu, tai surasiu ir čia. Pabandysiu surasti. Tarp lapų pasislėpusi giliai. Yra jisai. Štai tokia mano aplinka. Mano mėly kaimynai darbuojasi iš pat ryto šeštadienį. Taip ir čia pomidorų išvartyti krūmai, audros išvartyti. Dėl to ir audra pridarė daugam nuostolių. Dabar einu į vidų, šviesa pasikeisti užtems. Iš pradžių ekranas, bet turėkit kantrybės. Automatiškai kamera nustatys šviesą kokią reikalingą. Jūs nematot, bet YouTube'as matys. Aš negaliu ir eiti, ir rodyti dar ir jums. Taip. Dabar ateisiu iš kitos pusės. Taip.
Įsitaisiau. Dabar mėginsiu aš jums irgi parodyti, pajungdamas telefono kamerą, kadangi jau sėdžiu. Dar minutėlė kantrybės. Ir manau, kad atsiras vaizdas. Vaizdas ir jums. Tikrai, kai man dar pritvirtinti telefoną, kad jisai nenukristų. Nes aš jį čia paleisiu. Įstatau tokią dėžutę. Bet reikia atremti telefoną, kad jis nenukristų. Tikėkime, kad išlaikys. Štai taip. Ausines nusimsiu. Dabar einam prie dvasinio mokymo. Kas yra ištikimi Jėzaus mokiniai? Jėzaus apaštalai? Ir taip ir ne. Taip, kad jie paukojo net savoje gyvybę, kai kurie, tie, kurie buvo pasiusti skelbti gerąją naujieną Kristaus Evangeliją, bet neištikimi tuo, kad jie iškraipė ją. Iškraipė, kad neliko Kristaus, o atsirado mokymas apie Kristų. Tai yra ne tas pats. O ištikimiausias mokinys Abneris, kuris iki pat paskutinio atodusio laikėsi ištikimai Jėzaus Evangelijos skelbimo ir vadovavo Filadelfijos bažnyčiai. Štai jo net vardas nesuminėtas Naujajame testamente. Kodėl? Pats ištikimiausias, neiškreipęs Jėzaus mokymų, užmirštas. Tie, kurie iškreipė, šlovinami, šlovinami. Štai paklausykit, kaip visur skamba švento Pauliaus, švento Petro vardai. Kad net šventas Petras turi raktus nuo rojaus. Nesąmonė. Bet žmonės tuo tiki. Ir bažnyčia tą propaguoja. Propaguoja. Liūdna girdėti bažnyčio žodį. O Abneris? Abneris buvo atskleistas štai tik šitame apreiškime, epochinėme apreiškime, Urantijos knygoje. Urantijos knygoje, kur autorystė yra kolektyvinė, ne žmogaus kolektyvo. Dvasinių asmenybių turinčių įvairiausią statusą, nuo pat tiesiogiai kilusių iš kūrėjo, rojuje, iki tarpinių būtybių, kurios yra patie žemiausio asmenybės statuso, šiek tiek aukščiau negu mes. Bet jie nėra dar dvasinio lygio, kokį turi žemiausią dvasinę kategoriją mūsų angelai serafimai, mūsų sargai. Tai štai šitame apreiškime pirmą kartą žmonijai atskleidžiamas Abnerio ištikimiausio Jėzaus mokinio vardas. Ir kada aš mąstau apie Abnerį, aš visą laiką jo dar daugiau žaviuosi. Ir dar man skaudžiau dėl to, kaip gyveno Paulius, kuris buvo iš pradžių Sauliumi ir persekėjo tos pačius Jėzaus pasekėjus. Kaip gyveno Petras, taip jis užbaigė gyvenimą ant kryžiaus, ta pačia kaip ir mokytojo, pačia nešlovingiausia ir sunkiausia mirtimi. Taip.
Bet čia yra jau išėjimo epizodas. Bet nugyventas gyvenimas kelia man daug liūdesių. Štai aš noriu paskaityti skyrelį iš Urantijos knygos ir tada šiek tiek atskleisti jo kontekstą, kaip jisai turi būti šiandien suprantamas. Tikintieji Filadelfijoje. Jėzus ir šie 12, tai yra Jėzaus apaštalų 12, keliavo aplankyti Abnerio ir jo partnerio. O Abneris buvo ir 70 evangelininkų, kuriuos išventino Jėzus. Ir Jono Krikštytojo apaštalų, taip pat 12 Jono Krikštytojo apaštalų, kada Jonas Krikštytojas buvo nužudytas. Tai jis buvo tuo apaštalų vadovas. Ir bendras vadovas ir tų evangelininkų 70 paskirtųjų. Tai štai, Jėzus ir šie 12 keliavo aplankyti Abnerio ir jo partnerių, kurie pamokslavo ir mokė Filadelfijoje. Čia yra Palestinos kraštas, ne ta Filadelfija, kur jungtinėse valstijose. Iš visų Perėjos miestų Filadelfijoje didžiausia grupė žydų ir pagonių, turtingų ir vargšų, mokytų ir nemokytų, priėmė šių 70 mokymus, šitų 70 evangelininkų. Šituo įeidama į dangaus karalystę. Filadelfijos sinagoga niekada nebuvo pavaldi Jeruzalės Sanhedrino priežiūrai ir dėl to niekada nebuvo užtrenkusi durų Jėzaus ir jo pagalbininkams mokiniams. Būtent šiuo metu Filadelfijos sinagogoje Abneris mokė 3 kartus per dieną. Šitoji pati sinagoga vėliau tapo krikščioniškąją bažnyčią ir buvo misionierių būstinė skelbiant evangeliją tuose regionuose, kurie buvo į rytus. Ji ilgą laiką buvo mokytojo mokymų tvirtovė. Ir šitame regione viena laikėsi per amžius kaip krikščioniškojo mokymo centras. Žydai Jeruzalėje visada turėjo vargo su žydais iš Filadelfijos. O po Jėzaus mirties ir prisikėlimo Jeruzalės bažnyčiai, kurios galva buvo mokytojo brolis Jokūbas, iškilo rimtų sunkumų santykiuose su Filadelfijos tikinčiųjų kongregacija. Abneris tapo Filadelfijos bažnyčios vadovu. Jo ir išbuvo iki pat savo mirties. Ir šitas santykių su Jeruzalė atšalimas paaiškina, kodėl apie Abnerį ir jo darbą nežodžiu neužsimenama Naujojo Testamento evangelijos užrašuose. Šita nuolatinė nesantaika tarp Jeruzalės ir Filadelfijos truko per visą Jokūbo ir Abnerio gyvenimą ir kurį laiką tęsėsi po Jeruzalės sugriovimo. Filadelfija iš tikrųjų buvo ankstyvosios bažnyčios būstinė pietuose ir rytuose, kai būstinė šiaurėje ir vakaruose buvo Antiochas. Akivaizdu, jog tai buvo Abnerio nelaimė, kad jis nesutarė su visais ankstyvosios krikščioniškosios bažnyčios lyderiais. Jis susipyko su Petru ir Jokūbu, Jėzaus broliu, dėl Jeruzalės bažnyčios administravimo ir jurisdikcijos klausimų. Jis nustojo bendrauti su Pauliumi dėl skirtingo požiūrio į filosofiją ir teologiją. Abnerio filosofija buvo labiau babilonietiška negu helenietiška. Ir jis atkakliai priešinosi visiems Pauliaus bandymams Jėzaus mokymus pakeisti taip, kad iš pradžių žydams, o tada graikų romėnų tikintiesiems į misterijas, būtų mažiau pateikiama tokių dalykų, kurie sukelia prieštaravimų. Šitokiu būdu Abneris buvo priverstas gyventi izoliuotą gyvenimą. Jis vadovavo tokiai bažnyčiai, kuri neturėjo
autoriteto Jeruzalėje. Jis išdrįso atvirai mesti iššūkį Jokūbui, viešpaties broliui, kurį vėliau paremė Petras. Toks elgesys iš esmės jį atskyrė nuo visų jo buvusių partnerių. Tada jis išdrįso pasipriešinti Pauliui. Nors jis visiškai palankiai žiūrėjo į Pauliaus misiją tarp pagonių ir nors jis rėmė jį ginčuose su bažnyčia Jeruzalėje, bet griežtai priešinosi tokiai Jėzaus mokymų versijai, kurią skelbti pasirinko Paulius. Paskutiniaisiais gyvenimo metais Abneris pasmerkė Paulių kaip tą gudrų Jėzaus iš Nazareto gyvojo Dievo sūnaus gyvenimo mokymų iškraipytoje. Per paskutiniuosius Abnerio gyvenimo metus ir dar kažkurį laiką po jo mirties tikintieji Filadelfijoje griežčiau už bet kurią kitą grupę žemėje laikėsi Jėzaus religijos, taip kaip jis gyveno ir mokė. Abneris sulaukė 89 metų amžiaus, mirė Filadelfijoje lapkričio 21-ąją 74 metais po Kristaus gimimo. Iki pat gyvenimo pabaigos jis buvo ištikimas tikintysis į dangaus karalystės evangeliją ir ištikimas jos mokytojas. Štai koks epochinio Urantijos knygos apreiškimo Abnerio atskleidimas. Trumpas, bet koks imlus, koks galingas, koks pakilėjantis. Ir įsivaizduokit. Jėzaus brolis Jokūbas, vadovavęs Jeruzalės sinagogai, turintis tą patį, kaip Jėzus genetinį paveldėjimą iš Juozapo ir Marijos, štai, susipyksta su tuo Abneriu, kuris ištikimiausiai skelbė Jėzaus mokymus, kuris nėra jo biologinis brolis, Abneris. Jis neturi tokio genetinio paveldėjimo. Dar daugiau, Jokūbas, kaip ir kiti jo broliai ir seserys, šeimoje, kada Jėzui buvo 14 metų ir žuvo statybose tėvas, Juozapas. Tai tie broliai ir sesės buvo Jėzaus auginami, ugdomi, jų charakteris atskleidžiamas. Jėzaus, to Dievo, tėvo, atsiųsto sūnaus, žmogiškoji pavidalu, įtakoje augia vaikai nuo mažų dienų. Ir neatskiria, nors Jokūbas buvo iš tikrųjų Jėzaus mokymų tikinčiuoju. Jis tikėjo tais mokymais. Bet galima tikint, kaip ir visi apaštalai, juk jie išėjo skelbti evangelijos tikėdami Jėzumi. Ir pats Paulius, kada jis jau atsivertė iš Sauliaus ir pasivadino apaštalu, Jėzaus apaštalu, irgi tikėjo Jėzumi. Bet mokymus iškraipyti labai lengva. Labai subtiliai juos sukeičiant tam tikromis prasmėmis, mes matome, kaip krikščionybė vietoj Jėzaus religijos tapo religija apie Jėzų. Jėzus atėjo į mūsų pasaulį skelbti aukščiausią asmenį tėvą. Krikščionybėje aukščiausias asmuo centre yra viešpats Kristus. Jisai išaukštinamas, tėvas yra tarsi šešėlyje, užnugaryje. Jėzus savęs neišaukština. Jis atėjo ne dėl savęs išaukštinimo. Jis atėjo vykdyti tėvo valią ir mokė, kaip vykdyti tėvo valią. Ir štai Abneris, išlikęs tas ištikimiausias mokinys, net į Naująjį Testamentą neįtrauktas dėl ambicijų,
dėl tų kivirčių, nors Urantijos knygoje teigia, kad tarsi ir su tokiu priekaištu, na, Abneris nesugyveno su savo partneriais, nesugyveno. Betgi motyvas, kodėl nesugyveno, tai yra, jis nenorėjo, kad būtų kreipama Jėzaus mokymų žinia, ta evangelija, Dievo tėvystė, žmonių brolystė. O ji buvo iškraipyta. Dėl to jis pabaigoje savo gyvenimą Paulių ir pavadino, kad jis yra Jėzaus mokymų tas didžiausias iškraipytojas. Nes jo evangelija taip pirmiausia bažnyčia, ištikimybė bažnyčiai, kurios vyriausias kunigas Jėzus, kuris atpirko ant kryžiaus numirdamas visų nuodėmis ir prisikėlė, štai jis ir yra tas vyriausias kunigas. Ir dėl to bažnyčios tikintieji yra broliai ir sesės. Tėvo kaip jungties pagrindinės visai kūrinijai, ne tik tai planetai, nebėra. Yra Jėzaus išaukštinimas, iškėlimas. Kada Jėzus buvo nukryžiuotas ir kada prisikėlė trečiąją dieną, kada apsireikšdavo įvairiems žmonėms ir žmonių grupėms 19 kartų po prisikėlimo. Ir kada apaštalai pajuto galę, kada nusileido ir jiems toji dvasia, kuri suteikė sparnus, kada jie buvo pasimetę, buvo tiesiog panikoj, išsisklaidė visi, slapstėsi. Bet galų galia, kada susibūrė, išskyrus Tomą, kuris buvo atsiskyręs, tiesiog depresijoj. Tai štai reikėjo jį prisikviesti jau ir apaštalams. Eit prašyti, kad jisai irgi sugrįžtų į tą grupę. Tai kada pradėjo Petro pasiūlymu, štai Jėzus prisikėlė, kada Jėzus jau jiems apsireiškė keletą kartų, jie pajuto tą pakilėjimą. Einam skelbti viešpatės prisikėlimą, Jėzaus prisikėlimą. Jėzus apsireiškęs jiems greitai po to, jau nebe pirmą kartą, perspėjo, neiškraipykit manosios evangelijos, reikia skelbti gerąją žinę. Tėvas yra visiems vienas, visi žmonės yra broliai ir sesės tarpusavyje, ir pagonys, ir žydai. Todėl nėra to skelbimo nuodėmės atpirkimo ant kryžiaus, nėra tik tai vien siekimas, kad štai prisikėlė. Prisikėlimas yra atlygis savaiminis už įtikėjimą. Už įtikėjimą širdyje. Štai Abneris ir laikėsi šito Jėzaus gyvojo mokymo. Ir dėl to ne Abneris susipyko su kitais, bet kiti negalėjo priimti jo kaip sistemai naudingo. Krikščionybės tai dar nevadino savęs krikščionimis tuo metu ir apaštalai, bet kaip Jėzaus mokiniai, kaip Jėzaus apaštalai, kaip Jėzaus tikintieji mokiniai, tai jie žiūrėjo į Jėzaus mokymus jau kitokiu žvilgsniu, palankesniu aplinkai. Už
štai jūs gausite prisikelimą dėl to, kad na, Jėzus prisikėlė, tai ir tikėkite. Jėzus yra viešpats dėl to, kad prisikėlė. Jūs taip pat prisikelsit, jeigu tikėsit šitą mūsų skelbiamą žinę. Jėzus už nuodėmes buvo nukankintas, kad atpirktų žmonių nuodėmes. Tai štai, kada mes einame gyvuoju keliu, urantai, mes turime taip pat didžiulę izoliaciją. Bet izoliacija yra dėl to, kad pasaulis mūsų mokymų, mūsų žinios nepriima. Ne dėl to, kad mes norime būti izoliacijoje. Mes norim tą šviesą dalinti pasaulį. Bet jisai nepriima. Jis laikosi sisteminio požiūrio. O nuo to atsispindi, kokia yra tvarka kiekvienoje šalyje. Kokia yra sistema šalies valdymo, ekonomikos srity, politikos srity, šeimų sferoje. Dabar žmonės pergyvena, kad iki šiol nėra elektros po paskutinės audros prasiautusios Lietuvoje, kai kuriuose vietose. Čia dar nebuvo tokia stipri audra, bet pasekmės kai kuriems yra labai skaudžios. Ir aš dabar girdžiu, kad per radiją vakar išgirdau, kad kiš milijonus kažkokiam kranui, kad galėtų jį nupirkti iš Olandijos. Nes tai bus Klaipėdos uostui tas kranas sumanytas, labai galingas, ir tai bus kariniams kažkokiems tai tikslams panaudota. Nereikia nei dolerio leisti kariniams tikslams. Geriau jūs nutieskite visus elektros kabelius, ne stulpais, kad eitų, bet po žeme, kur ne aukštos įtampos kabeliai. Kitur tai yra padaryta, juk ir pas mus buvo Vilniuje, kada gyvenau, tai Žvėryne, buvo tie stulpai, dažnai dingdavo elektra, stipresnis vėjas, šakos, sujudina laidus, sujungia, trumpas sujungimas, žodžiu, dingsta elektra. Labai dažnai tas atsitikdavo. Bet vėliau jos po žemę paklojo tos pačius elektros kabelius. Dingo problema. Tai štai, paskirkite šalies geroviai pinigus, o neleiskit kariuomeniai. Ni cento kariuomeniai nereikia išleisti. Tai bus ateityje. Bus ateityje. Ir kada aš per garbinimą šiandien išgirdau, kai pasakė, taip, kūrėjau, tu mus vedi ten, kur nėra pykčio. Kūrėjas neveda ten, kur nėra pykčio. Jis veda, kad čia pykčio nebūtų, kad mes atrastume viduje kūrėją ir kaip Abneris ištikimai tą atlikdami pajaustume vidinę transformaciją kokybinę prasme. Pyktis asmenybėje neegzistuoja. Kūrėjas, kuris mums suteikė visus savo charakterio potencialus, tarp tų potencialų nėra pykčių. Nėra jokios neigiamos emocijos. Pavydo, siekio viešpatauti kitų atžvilgių, išnaudoti, skriausti kitus, demonstruoti save. Ir kūrėjas mus veda, kad mes šitame pasaulyje padarytume aplinką be pykčių. Bet kuriame šitos planetos pakraštėlyje. Štai kūrėjo yra evoliucinis planas, kad pyktis kaip
neigiama ir žmogaus kūną, ir dvasę žudanti emocija negalėtų pasireikšti. O ji pasireiškia dėl to, kad viešpatauja gyvulinės pradžios prigimties protas. O dvasinis, dieviškasis kūrėjo suteiktas asmenybei protas, jis silpnas, kaip tas daigelis. Ir jis negali nustelbti to materialios kilmės, materialios pradžios gaiviliško proto, kuris nori demonstruoti save, demonstruoti savo fizinę arba protinę jėgą, save aukštinti, neigti kitus, išnaudoti kitus, kariauti su kitais, žudyti kitus, užgrobti teritorijas. Tai štai kūrėjas ir veda, kad tokia civilizacija būtų pakeista brolystė, kurią skelbė Jėzus ir kurios laikėsi ištikimai Abneris. Štai pamastykite, kiek mes turime čia savyje, kiekvienas viduje, tos kūrėjo dvasios, kad mes gyventume tą gyvenimą, būdami ištikimi kūrėjui. Ir tik kūrėjui. Nes be ištikimybės kūrėjui negali būti ištikimybės ir aplinkoje. Jos tiesiog neegzistuoja be kūrėjų. Aš žinau, ką sakau. Ir sakau jums visiems. Visiems. Ir Lietuvos prezidentui, ir premjerui, ir politikams visiems, ir popiežiui, kardinolams visiems, sakau jums visiems be išimties. Ir ateistams, ir agnostikams, netikintiems, ir seniems, ir jauniems, sveikiems, ir ligotiems. Viskas yra jūsų rankose. Gerbuvis jūsų rankose. Jis įmanomas tik su kūrėjų atrastu savyje. Kito kelio nėra. Kitas kelias – civilizacijos naikinimas. Spręsti jums kiekvienam asmeniškai. Ir veikti, atsidavus kūrėjo vedimui iš vidaus. Atrasto kūrėjo. Atraskite tada kūrėjo iš vidaus, kad žinotumėte, kad jis veda jūs taip veikti, o nemastytumėte, a gal čia kūrėjo vedimas, o gal čia ne kūrėjo vedimas. O taip pat irgi nepakeiskite, kaip Paulius suklastojo Jėzaus mokymus. Kada savo kažkokią tai sąmoninę nuostatą savo įteigat, kad tai kūrėjo toks vedimas. Ne, mano mėlymėjai, šitaip jūs save ne tik tai, kad pradanginsit, bet kitus suklaidinsit. Tikėkit, kuo sakau aš, o ne ką sako kitas orantas.